Gruodis. Laisvės TV pirmą kartą lankosi Tauragėje. Mieste su didžia, kas būtų, jeigu būtų istorija. Jei mieste būtų ilgiau pasilikęs Balzakas, galbūt žmogiškoji komedija būtų apie tauragiškius. Jei Džeromo Selindžerio protėviai nebūtų išvykę į Jungtines Amerikos valstijas, galbūt skaitytume ne Rugiuose prie Bedugnės, o Rugiuose prie Liberty Beach. Ir žinoma, jei Romano Abramovičiaus tėvai būtų likę Tauragėje, galbūt miesto futbolo klubas vadintųsi ne Tauras, o Chelsea. Mieli tauragiškiai, pasitikime laidos vedėją Andrių Tapiną ir sužinokime, kas būtų, jei laikykitės ten apsilankytų Tauragėje. Sveiki, mėly bičiuliai. Sveiki, sveikinamės ir laikomės čia Tauragėje. Sveikinamės iš Tauragės, iš miesto apimto didybės manijos. Nes sutikite, per miestą tekančią upę pavadinti jūrą yra didinga. Na, čia yra tas pats, kas per sieną vežti cigaretes ir vadinti tai žaliais žirneliais, Jorkšyro terjerą pavadinti kovinių šunimi, darbo partiją vadinti esama politinė jėga, o Paberžių kaimo tvenkinį pavadinti Liberty Beach. Wow. Jo. Čia irgi yra Tauragėje, jūs jau jaučiat pagal reakciją. Liberty Beach. Ok, mums kaip Laisvės televizijai, žodis Liberty ir Beach yra kaip medus. O Tauragės verslininkus kaip medus matyt traukia ir valstybės pinigai. Štai vienas turtingiausių miesto žmonių, konservatorius Antanas Stankus, panoro, kad miestas už 100 tūkstančių eurų išasfaltuotų kelią į Liberty Beach, kuris nelemto sutapimo dėka tam pačiam Stankui ir priklauso. Nestabdykit, asfaltuokit. Tik nepamirškit, kad vis tiek reikia ambicingo pavadinimo. Kelias į tvenkinius netinka. Jeigu jau yra Liberty Beach Paberžiuose, jį turi vesti 6 juostų koks nors Majestic International Highway. Kaip Route 66 baigėsi Santa Monica paplūdimyje, taip šitas kelias baigtųsi Paberžių tvenkinyje. Kaip sakoma Lietuvoje, ir tada visi galai į vandenį. Kaip sakoma Tauragėje, visi galai į bagažinį. Nes yra kam patinka. O savaitė Lietuvoje pasitaikė tokia liūdnesnė. Socdarbietis Gediminas Kirkilas atsisakė komandiruotis į Gruziją ir dabar turės iš savo kišenės kompensuoti 400 eurų. Priežastis – odontologinės problemas. Va, kas nutinka, kai per ilgai griežį dantį ant Palucko. Dėl tos radikalios kairės Kirkilas apskritai gali sveikatą susigadinti. Kitą kartą neišskris dėl skrandžio problemų, nes nevirškina Palucko. Vėliau dėl regėjimo problemų, nes nebamato reikalo bendradarbiauti su Palucku. O karjerą gali užbaigti klausos problemos. Nes jeigu jo neperinktų, tai Kirkilui būtų negirdėtas dalykas. Bet 400 eurų netektis yra rimtas dalykas. Tokios vertės dovanas gautų Lietuvos futbolininkas, jeigu 2 kartus iš eilės patektų į geriausių metų futbolininkų trejetuką. Futbolo sezono uždarimo šventėje. Na, gerai, šventė gal ne visai teisingas apibūdinimas. Jeigu būtų futbolo veikėjų uždarimas, va tada būtų šventė. O dabar yra tiesiog renginys. Tai jame antrą ir trečią vietas užėmusių geriausių futbolininkų rinkimuose Arvydas Novikovas ir Vaidas Slavickas gavo po neįtikėtiną dovaną. Po 200 eurų Hummel dovanų kuponą. Va. Va čia yra mūsų futbolo problema. Futbolininkai nenori gerai žaisti, kad po to nereikėtų va taip fotografuotis. Reto, kurio laureato veidas taip spindi, kai gauni progą pastovėti su kartoniniu čekiu. Aš taip galvoju, šitie čekiai gali dalyvauti VMI čekių loterijoje. Nu, vis tik atrodo, kad Novikovas ir su Slavicku mėliau laikytų va tokį plakatą. Good, but not the best. Bet aš norėčiau apginti federaciją, nes mes su federacija ten su ir su Harūnu mes ten, kaip sutariam gerai. Žiūrėkit, va čia Ronaldo pernai laimi FIFA metų futbolininkų titulą. O Mesis laimi užpernai. Ar matot rankose dovanų čekius? Nematot. O kodėl? Nes FIFA nepasirūpino, o LFF pasirūpino. Ir dėl to LFF yra maladėts. Ir futbolo sezonas yra irgi maladėts. Ir pažiūrėkime trumpą klipuką apie tai. Bet turi norą laimėt ir daug potencialo. Reikia tik tikslą turėt ir eiti iki galo. Sakau, esu laimingas. Man atrodo, kiekvienas, kuris pateko į tą trietuką, kiekvienas galvoja, kad jis gali būti. Tai viskas, ko reikia. Federacija veiks ir prisidės, ko gali, rūpinsis jį kamuoliais, kelnaitėm ir bateliais. Dar paminėsit mane, kai mes
pakrausim italams, anglams, portugalams, Vilniaus stadione. Tačiau jei norim, kad šitaip atsitiktų, priverskim spaudą, kad ant savų nešiktų. Turbūt galime pasidžiaugti tik Marijampolės Sūduvos sėkme Europoje ir Šiaulių Gintros futbolininkių žygių čempionų lygoje. Bet iš tiesų LFF čia nelabai kuo dėta. Kaip liaudyje yra sakoma apie pusėtinai vykusį dalyką, na, pusė tam tikro organo. Nu, tai va, šita premija yra literaliai pusė kirkilo danties. Na, bet čekiai, ponai, čekiai simbolis. Simboliai kainuoja. Štai pavyzdžiui, Tauragė rebrandinosi ir dabar vietoje T raidės yra vėjo malūnėlis. Nu, vais. Ir Tauragiai toks simbolis kainavo 15 tūkstančių eurų. Nu, kainavo nemažai, bet daiktas geras. Ir viską galima paaiškinti. Simbolį kūrė apsukrus Vilniaus vyrukai, jie viską gali paaiškinti. Malūnėlis simbolizuoja atsinaujinčią energetiką, nu, o malūnėlis apskritai yra universalus simbolis. Tauragiai toks, Šilutėje gali atrodyti, pavyzdžiui, va taip. Pagėgose gali atrodyti va taip. O jeigu būtų liberalų partijos ir brendinimas, tai būtų va taip. Na, be to, kaip aiškino kūrėjai, malūnėlio sparnai stačiakampiai ir simbolizuoja laiptus. O laiptai tai yra progresas. Šiaip liftas yra progresas, o laiptai yra skersinių plokščių pakopos. Tai va, už tokį išaiškinimą dabar duokit 15 tūkstančių eurų. Tauragės meras, liberalas, lol, Sigitas Mičiulis. Aš lankau kursus, tikrai, nu, aš irgi išlankau psichoterapijos kursus, kad po žodžio liberalas nesakyčiau lol ir neišėdė niekai. Tai va, tai meras sako, kad malūnėlį metus laiko kūrė geriausi specialistai ir toks manevras padės pritraukti turistus. Girdėjot, ką sakiau? Metus laiko kūrė. Šitą malūnėlį kūrė metus laiko. Nu, nemalkit. Ai, ne, malkit, malūnėlį turit, galit malkit. Nu, bet svarbu, kad turizmui padėtų. Ne. Viskas dėl turizmo. Įsivaizduokit, sėdi vokiečiai ir švedai, kramto alkūnės iš nekantrumo ir klausinėja vienas kitą, Dietrichai, Svenai, ar jau matei naują Tauragės malūnėlį? O, ja, wunderbar. Dėl tokio malūnėlio praleisiu likusias gyvenimo atostogas tik Tauragėje. Ja. Gerai, šiaip nieko naujo. Žiūrėkit, ponai, nieko naujo. Šitas manevras Vilniaus agentūrose vadinamas suraskim regionuose bičiuliškai ar mičiuliškai nusiteikusi merą ir kaip simbolį įkiškim jam tris pagaliukus, pasakė, kad čia malūnėlis už 15 tūkstančių eurų. Panašiai kaip ispanų konkistadorai, kurie mainais už aukso luitus rebrandino patiklius actekus su stiklo karaliukais. Nu ką, kitas žingsnis, kokie nors radistų išdurkė, kai skambina į savivaldybę ir apsimeta Toyota, kuri labai nori čia investuoti. Nu, realiai galėjo meras tiesiog kaip visi kiti merai nusipirkti naują visureigį ir pasakyti, kad čia yra naujas miesto simbolis. Ir būtų viskas tvarkoj. Volkswagen Tauragė ir pinigai iš Vokietijos ateina. Ir viskas čia būtų gerai. Volkswagen Tauragė. Nu, bet šiaip, okei, gerai. Tauragės valdžia yra maladės. O štai taip, 11 metais atrodė palei jūros pakrantė besitrikinti meilės alėją. Ir tada valdžia pasakė, duodam žodį, sutvarkysim. 12 metais pakartojo, kad jau tuoj gaus iš ESO milijonus ir jau tuoj sutvarkys. 14 metais gavo milijonus ir jau pradėjo tvarkyti. Nu, bet padarė šiek tiek broko, tai teko pasidalinti po lygiai tarp savivaldybės, rangovo ir projektuotojo. Tik aš nesupratau, ką jie dalyjosi, ar atsakomybė, ar ESO pinigus. 15 metais pakrantė už 2,5 milijono pradėjo daryti Gedimino kalno manevrą, tai yra slinkti link Kaliningrado. Iš pradžių pasislinko trinkelės, tada įdubo takas, tada nuslinko šlaitas, tada sulūžo tvora, įsitempė elektros kabeliai, valdžia susidomėjusi žiūrėjo, o atlikėjas Bastys, ne tas Bastys, ta proga sukūrė dainą, Meilės alėja, taip, tais pačiais 15 metais, kurioje skambėjo ir, man atrodo, mero Mičiulio atsiprašymo žodžiai. Meilės alėja, kurioje mes vaikščiojom abu, tu mano vėja, man be tave sunku. 16 metais, judam toliau chronologiškai, kad suprastume. 16 metais nuslinko traminė senelė, dar daugiau šlaito ėmė virsti medžiai. Valdžia žiūrėjo dar labiau susidomėjusi,
bet nelabai turėjo laiko, nes pagal jų darbotvarkės labai smarkiai dirbo su dokumentais. Visą savaitę administracijos direktorius dirba su... Iš kur pas jūs tiek dokumentų? 17 metais įgriuvo pasiekė laikiną į takelį. Gegužę valdžia pažadėjo, kad jau labai greitai prasidės tvarkymas. Nu, vat jau. Birželį, kad jau netgi šiais metais. Rugpjūtį, kad jau tuoj intensyvus darbai prasidės. Burdamas ir štiršiu, pasakysiu, kad prieš 19 metų rinkimus kalbos apie tai, kad būtina meilės alėją tvarkyti, turėtų dar labiau suaktyvėti. Nu, bet vėlgi, jeigu nepaeis 19-ais, tai miesto vadovų tikrai lauks Vilnius, nes nacionaliniam stadionui verkiant reikia tokio kalibro specialistų, kurie gali paimti ir greitai sutvarkyti viską. Grėsmė iškilo šią savaitę ir dar vienam Lietuvos simboliui. Kebabams. Europos parlamentas tiesia purvinas rankas į mūsų šventą dalyką ir aiškina, kad reikia uždrausti fosfatus, kurie išlaiko kebabų sultingumą. Ne, nu, viskas. Nu, reikia išeiti iš šitos vergų sąjungos ir litus keisti į eurus viens ant vieno. Nu, bet į pagalbą visada skuba Mazuronis su hashtagu kebabai liks. Tai čia yra jo realus paustas, tai gal kažkaip atsilaikysim. Panašu, kad žmogus pagaliau atrado save Europos parlamente. Nes lietuviui šeštadienio paryčiai ir kebabas yra tokie du neišskiriami dalykai, kaip, nežinau, džiazu ir somovas. Ai, palaukit. Nu, jo, čia gal nelabai geras pavyzdys. Gali būti, kad kebabų be fosfatų negalėsim net gira užsigerti. Karbauskis vasarą buvo užsimojęs kariauti su gira. Nu, jam gavosi kaip visada, bet štai prašau. Šimašius užsimojo padaryti, kad Vilniuje neliktų iš viso giros. Ir neries. Kažkoks košmaras. Kalną nugriovė, dabar dar upę nori uždrausti. Dar ir Venslovą uždraus, nes kas nori eiti vien silo? Dviesi smagiau. Mes kaldomės ir jėjomės, gerbėmieji. Ir nepanašu, kad artimiausių metų susivienysim, nes išiebėme glės ir iki naujų metų losimės, kurio miesto eglutė geriausia, o kuri baisi kaip nauji sodros mokesčiai. Šiemet Kauno eglė apšviečiama elektros energija pagaminta iš kavos tirščių. Čia rimtai. Visą mėnesį Kaune bus važinėjama po ofisus ir surenkami visi kavos tirščiai. Prie savivaldybės jau protestuoja Kauno būrėjai raganos. Ir jie sako, merė, nepalik mūsų bedarbinių medžiagų visą gruodį. O tik keista, kad Kauno eglutė nėra 3 kartus didesnė už Vilniaus. Nes dabar yra tokia dinamika tarp Vilniaus ir Kauno. Ką daro Vilnius? Kaunas turi daryti 3 kartus. 3 kartus didesnis Vytis, 3 kartus didesnė katalikiška mokykla, 3 kartus populiaresnis meras. Net nesinori galvoti, kas nutiks Kaune, jeigu Vilniuje prasidės dizenterijos epidemija. Ir dabar pakalbėkime apie pagrindinę mūsų laidos temą. Sakoma, kad esi tai, ką valgai. Nu, neatsimenu, kad būčiau suvalgęs žavų ir protingą jaunuolį, bet šis posakis, sakykim, pagrįstas. Kaip ir kiti posakiai. Durna ir pažadais prisotinsi, nu, šitas apie rinkimus. Pažadais sotus nebūsi, čia gydytojų sąjūdis. Neprivalgęs neprilaižysi, čia dėja neišvengiamai apie Kęstutį Pūką. Na, o taip pat, dovanotam arkliui į dantis nežiūrima, juk už dyką ir chlorkalkės yra varškė. Būtent apie tai šiandien mūsų laida. Apie nacionalinę pramogą. Nemokamą maistą ligoninėse. Ligoninių maisto fotografavimą ir viešinimą. Ir tai vyksta ne todėl, kad kažkoks hipsteris su Instagramu pakliuvo į ligoninę, o todėl, kad tas maistas atrodo taip, kad jeigu nenufotkinsi, tai niekas nepatikės, kad taip realiai galėjo būti. Ar nekamuos tie vakarykščiai košmarai apie grikių košę? Ar man žiūrint į maistą, jis kaip Nyčės bedugnė nežiūrės į mane atgal? Kankinimas maistu žinomas dar senai, nuo viduramžių, nuo Lietuvos istorijos. Jūs galvojate, šiaip savo Vytautas Didysis pabėgo iš Krėvos pilies, pamatęs, kokią košę jam duoda kryžiuočių virtuvė? Grafas Montekristas neapsikentė kalėjimo ribos, o pabėgimo iš Šaušenko priežastis, aišku, labai neskaniai bulvių košė. Dailininkas Šarūnas Sauka netgi yra nutapęs paveikslų iš regioninių Lietuvos ligoninių ciklą. Ir neveltui tai dailininkas geriausiai mokantis tapyti pragaro vaizdus. Tradicijos yra gyvos. Ir dabar žmonės siunčia nuotraukos iš ligoninių su kulinariniais šedevrais, kuriuos pateikė geriausi dietologai. Štai su kokiu maistu susiduria ligoniai. Skanaus, jeigu valgėt. Bet atkreipkite dėmesį, nuotraukytės ne visai iš Lietuvos, bet mes turim ir savų sočiai, neturgus jas parodysim, o kodėl ne iš Lietuvos, pakalbėsim šiek tiek vėliau. Naujausias šedevras, Alytaus apskrities Stasio Kudirkos ligoninė, kuri nusprendė palepinti plaučių uždegimus sergantį 2-metį, štai tokių šedevrų. Įsižiūrėjusi šį patiekalą,
galima atrasti itin gilę prasmę. Pastebėkite, kaip kompoziciškai kovoja gėris ir blogis. Košė su mėsa, jie įsikabinę viens į kitą. O šalia šitos krūvos ligoninė laisvai dar, pavyzdžiui, galėtų užsidirbti su skelbimu, čia galėtų būti jūsų maistas. Ir maisto užsakymo į palatą numeris. Nuotraukas publikuojamos, o ligoninė aiškinasi. O kadangi tradicija tiekti klaikų maistą atkeliavo iš 14 amžiaus, tai yra atmaskės nušlifuotos kaip katino pauta. Beje, gali būti, kad tai irgi yra vienas iš ligoninės maisto patiekalų. Dabar jūs apie tai galvojate, ar ne? Jo. Pirmas pasiaiškinimas, kurį naudoja visos ligoninės. Čia viskas normaliai. Čia dietologai paruošė. Čia labai stengiasi. Čia maistas natūralus ir labai sveikas. Reikia būti labai natūraliai nesveikam, kad šlapenką vadintum natūraliu ir labai sveiku maistu. Nes jeigu dešra vadinama daktariška, dar nereiškia, kad jie valgyti sveika. Lygiai taip pat, jeigu dešra vadinasi Krokuvos, nereiškia, kad išmoksi lenkiškai. Ir jeigu dešra vadinasi senoliu, dar nereiškia, kad valstybė tokiu būdu drastiškai sprendžia pensininkų gausos problemą. Jeigu nepaina šitas išsivartimas, tai yra antras. Viskas čia normaliai. Padarėm vidinę apklausą ir žmonės labai patenkinti. Valgo ir dėkoja. Tauragės ligoninė neseniai aiškinosi, kad atlikus vidinę apklausą, paaiškėjo, jog 97,2% ligoninių maistą vertino gerai ir iš dalies gerai. Nu, greičiausiai apklausa buvo vykdoma po narkozės. Ir dar ne iki galo įsigavusių pacientų paklausius, kaip jums mūsų maistas, jie su truputė tokia tekančia seilė sakydavo, o dieve, kaip viskas gerai. Arba tik, o dieve, ir tada jau traktuodavo, kad labai gerai. Na, tos vidinės apklausos. Aurelijus Veryga vidinėje valstiečio apklausoje yra laikomas geriausių sveikatos apsaugos ministrų. Tauragės savivaldybės vidinėje apklausoje 98% sutinka, kad su meilės alėja reikia kažką daryti. LFF vidinėje apklausoje 94% respondentų nurodė, kad po 200 eurų geriausiams futbolininkams bus pats tas. Tip top prekiam. Kilus šaršalui dėl Alytaus ligoninėje dvimečiams pusryčių pasiūlyto to kapotų dešrelių ir ryžių nesusipratimo, pasisakė ir sveikatos apsaugos ministerijos mitybos ir fizinio aktyvumo skyriaus vedėjas daktaras Almantas Kranauskas. O ką namietas vaikas valgė? Ką? Ikrus gal su omarais? Didžioji šalies dalis, taip kaip toje nuotraukoje, kasdieną maitinasi? Dažnai ir dar nesveikiau. Va, kaip suvarė daktaras. Aš turiu prieštarauti. Aš turiu apginti. Nu, koks jūs mitybos skyriaus vedėjas, jeigu jūs šnekat tokias nesąmonės? Koks jūs specialistas, jeigu jūs nežinot pagrindinio, bazinio principų? Omarai nedėra su ikrais. Ne. No. Omarai tinka su rudonosiom bulvytėm, su sviesu ir kokiu nors lengvu risoto. O stacionarę ikrus reikia derinti su šampanu. Bet omarų su ikrais šiukštu. Bet vieną dalyką daktaras pastebėjo teisingai. Iš tikrųjų, čia yra lietuviškų viešųjų pirkimų realybė. Ir jeigu jau nepaeina su apklausomis, nu tada lieka trečias pasiaiškinimas. Pinigai. Nu nėra jų. Mažai skiriam. Va tam vaikui Alytuje per dieną skiriamas euras kem 7 centai. Palyginimui, Tauragės ligoninėje paciento maitinimui per dieną skiriama 3,71 eurų. Nepatikėsit, bet čia yra pakankamai daug. Taip kad tauragiškiai, sirgyti sveikatą, nes bus ką valgyti. Ane? Kauno klinikose vieno ligonio maitinimui per dieną skiriama 2,6 eurų. Pietums nuo 0,85 iki 0,95 centų. Tai arba tiekime dirba Jėzus Kristus, kuris dviem žuvim gali pamaitinti visą mynę. Arba Jėzau Kristau, kas ten per maistas už tokią kainą. Žodžiu, pietus trims paruošiami už 2,55 eurus. Įsivaizduojate už tie pavalgant savo šeimą. Bet čia yra tik žiedelė. Arba tiksliau, užkandėlė. Varom toliau. Socialinius tinklus ir žiniasklaidą apskriejo maisto davinio iš Telšių ligoninės vaikų lygų skyriaus nuotraukų. Štai. Kompozicija. Dvi batono riekės, kubelis sviesto ir griežinėlis šlapios dešros. Ir šaukštas. Stebint visą šitą kompoziciją, kyla vienas, nu tikrai, skaudus, tikrai egzistencinis. Ir apie maitinimą ligoninėse iš esmės verčiantį susimastyti klausimas. Kam reikalinga šaukštas? Daužyt per spintelę?
Rėkit, kad vis tiek noriu valgyti. Ar čia taip subtiliai bandoma pasakyti, kad nu, vis tiek tą šaukštą jau reikės padėti. Tai gal negadinkime to maisto. Šiame skyriuje vienam sergančiam vaikui per dieną skiriamas 1,80 €. Už šią sumą vaikas maitinamas 6 kartus. Kitai tariant, kas kart pavalgoma maždaug už 30 €. Nu tai 2 čiupa čiupsai. Kodėl taip? Maistiniai normatyvai skirtingoms įstaigoms nustatomi tų pačių teisės aktų. Ministro patvirtintos rekomenduojamos paros maistinių medžiagų ir energijos normos yra standartinės. Na, jos skiriasi pagal darbingumo lygį, pagal amžių, bet iš esmės kalorijų normos nustatomos bendrai. Skirtumai atsiranda todėl, kad skirtingos institucijos turi skirtingą finansavimą maitinimui. Kalorijų ir energijos kiekis sutampa, bet produktų kokybė skiriasi vos nekardinaliai. Na, kaip pavyzdžiui, paimkim ministerijas. Teisingumo ir susisiekimo ministerijose. Energijos kiekis sutampa, kokybė skiriasi kardinaliai dar. Kodėl tas pačias kalorijas viena ligoninė užpildo betoniniais ryžiais, o pavyzdžiui, kariuomenė, kuri turi daugiau pinigų kokybiškų maistų. Nu, pavyzdžiui, štai taip atrodo nuteistojo iki gyvos galvos valgiaraštis. Šlapios dešros nematau, nes ją patiekusiems kalėjimo dietologams yra užmetama šlapia antklodė ir jie mušami. Ir apskritai, jeigu kaliniams būtų pradėtas tiekti ligoninės kokybės maistas, valstybė neišsimokėtų už skundus dėl nežmoniško elgesio su įkalintaisiais. Ligoninės maitinimui skiriamas lėšas gauna iš privalomojo sveikatos draudimo fondų negydimui skirtų pinigų. Nepatikėsit, pinigų ten nėra daug. Ir jeigu ministerijos įsakė būtų paliktos vien tik tai kalorijos, tai dienai gautume pusę aliejaus stiklinės ir turėtume džiaugtis. Nes tu ne restoranas. Ką jūs namie, omarų su ikrais derinat? Grįžkim prie maisto pirkimų. Daugiausiai viešojo maitinimo paslaugų perka įstaigos, į kurias piliečiai pakliūt nori mažiausiai. Kalėjimai, gydymo įstaigos, savivaldybės, mokyklos. Nu ir kariuomenė. Ir čia išryškėja 3 esminiai momentai. Pirma, tik 2%, įsivaizduojate, 2% visų maitinimo paslaugų viešųjų pirkimų buvo vykdomi pagal ekonomiškai naudingiausių pasiūlymų vertinimų kriterijų. Likę 9,8 buvo daryti renkantis paprasčiausiai už mažiausią pasiūlytą kainą. Žodžiu, dzin, kokį jovalą atvešit, bi tik papigiai. Antra, viešojo maitinimo pirkimuose dominuoja, absoliučiai dominuoja, 3 įmonės. UAB Pontem, Kretingos maistas ir Sanitex. Be to, Pontem ir Kretingos maistas dar neseniai susijungė į vieną įmonę. Tai matyt, vienoje pjausto batoną, kitoje šlapianką ir suveža rutulis. Dar tą trečią įmonę priimkit, tai iš viso bus už šaukštus atsakinga. Na ir tada pavadinimas jau yra sukurtas. Žemė maitintoje. Trečia, net trečdalyje visų pirkimų buvo sulaukta vos vieno tiekėjo pasiūlymo. Konkurse dalyvavo vos viena įmonė, dažniausiai viena iš tų super maitintojų. Nu, kalbant paprastai, yra 3 dideli puodai, kuriuose kunkuliuoja sriuba. Ir ne institucijos renkasi, iš kurio puodo sriubą užsakyt, o virėjai tarpusavyje nusprendžia, kuri ligoninė ar koks darželis, kurią sriubą gaus. Tai vat kaipgi čia taip toms įmonėms va taip nuskilo tapti super maitintojais visos Lietuvos. Ir čia į trasą išeina realių informacinių tyrimo agentūra ir Rita Miliūtė. Artimiausiose jos laidose žiūrėkite apie tai, kas, kodėl ir kaip mus maitina. Ir gal vis dėlto galima omarus derinti su ikrais. Na, jeigu esi tų įmonių savininkas, pavyzdžiui. Tuo tarpu iš ligoninės pasidalintas nuotraukas panagrinėkime, kaip kartais atrodo paciento dienos meniu, žiūrovų širdis paverksiančioje naujoje, bet vienkartinėje rubrikoje ligoninės receptai. Tokia muzikėlė čia dabar uždėkit į montaže. Aha, va, dar kartą. Ligoninės receptai. O, labai. Puikiems ir subalansuotiems pusrytukams reikės pusės riekės juodos duonos, vienos riekės saulėje padžiavinto batono, gabalėlio tepaus riebalų mišinio, samčio kompoto ir viskas. Būtina patiekti su aliuminio šaukštu. Jeigu dar pridėsite vikrių kirvų judesių padalintą pieniškos dešrelės galą, pirštukus aplaižys ir patys mažiausi ligoniukai. Paklausite, o kur dėti atlikusi antrą sasiskos galą? Atsakau, neišmesti. Pietums dar kartą virkite jau pusryčiams virtą dešrelę, iki tol, kol jį gaus sultingą statybinio glaisto išvaizdą ir skonį. Patiekite šią sosis papiemašė su... Patiekime šitą sosis papjė mašai
su pervirtomis perlinėmis kruopomis balto glitimo padaše. Pirštukus apsilaižysi, nes paragauti šitą daiktą tikrai niekas neprisivers. Desertui salotos. Paimkite obolį, vieną skiltelę apelsino ir benzininį pjūklą. Manot, nieko neišės? Klystat! Tai. Kiekvieno mažojo smalyžiaus geriausias draugas vaisių salotos gaiviosios. Na, o vakarieniai surenkite ligoniams puotą. Reto grožio ir retro skonio patiekalas. Įvarvinkite samtį vandeniu gerokai atskiestos manų košės, kad sergantysis prisimintų posovietinę blokadą ir labiau mylėtų Lietuvą. Toks patiekalas labai naudingas ir virtuvės personalui, nes pridėję daugiau vandens sutaupysite manų kruopų, kurias galėsite parduoti po to turgelyje. Na, kaip sovietmečių, laimė visi. Niekada neprašausite vietoj manų košės patiekę vandeningą bulvių marmalą. Beje, nuotrauka daryta Tauragės ligoninėje. Ir ten, spėju, yra tas pats vienintelis šaukštas, kuris rotuoja per visą Lietuvą. Ne tik mes priversti misti tokią atrajotą grūdų tyrę. Laidos pradžioje rodėme trumpą ligoninės maisto patiekalų koliažą. Tai tas koliažas ne iš Lietuvos, o iš Lenkijos. Nes panašiai yra ir kitose postsovietinėse šalyse. Nesame mes kažkokie unikalūs. Kaip ir kitose postsovietinėse šalyse, taip ir Lietuvoje, dalis laurų atitenka ir mūsų kultūriniam paveldu. Maisto vogimui iš virtuvių. Slaptas sasisko apsivyniojamas aplink liemenį, kartu su kryždirbyste yra įrašytas į UNESCO kultūros paveldų sąrašą. Tikrai? Pasitikrinkit. Bet ar tikrai privalome valgyti tokį maistą? Nu, suprantama, tam skiriama labai nedaug pinigų. Bet ar tikrai neįmanoma pagaminti kažko geriau nei statybinių medžiagų spalvos masė? Ponios ir ponai, mes pristatom jums Laisvės TV draugą, puikų šefą Deividą Praspaliauską, kuris parodys, ką galima pagaminti už tuos nelaimingus 3 eurus per dieną. Labas visiems, esu Deividas iš restorano Amandos ir šiandien gavau užduotį pamaitinti žmogų ligoninėje visą dieną kuo pigiau. Tai pusryčiams pagaminsim omletą su daržovėmis ir kumpiu, turėsim sriubą pietums su šviežia jautiena, vištos kulšelė su bulvių košė špinatais pietums ir vakarui lengvesnis maistas, tai košė. Ir jeigu tilpsim šviežią žuvytę, plus truputėlis vaisių kas kartą. Rezultatas ant stalo, turim omletą, nesu daktariška dešra, bandėme 3,10 €, pavyko. Karštas patiekalas, tiksliau, truputėlį per daug sribos ir vištos kulšelė su daržovėmis, bulvių košė, 9 mandarinais, plus minus 1,30 € ir vakarui 4 grūdų košė, šviežios daržovės, starkis ir obolys, kur įtilpom į 1,10 € taipogi. O galų gale visas dienos maistas kainavo plus minus 3,50 €. O jeigu įdomus kitokie receptai, neužilgo sutiksim mano laidoje per Laisvės TV. Matot, atrodo nepalyginamai skaniau nei ligoninėse. O kartu ir sutelpa į kainą ir atitinka dietologinius reikalavimus. Lietuvoje ir kitose šalyse valgyti brūdą priversti visi pacientai. Tačiau visa šalis turi savų problemų. Pavyzdžiui, Amerikoje vyksta kova dėl to, kad iš ligoninių būtų išmesti greito maisto restoranų. Nu, aišku, kai lyginame snarglius primenančią pliurzę ir aliejami persismelkusi greitą maistą, jausmas yra panašus kaip Seimo rinkimo antrame ture. Kai biuletenį pamatai, kad turi rinktis tarp tvarkos ir teisingumo arba darbo partijos. Ir vat... Vienas kandidatas skystos konsistencijos masė, o kitas toks lidus. Ir tu turi įtarimą, kad abudu turi kancerogeninių medžiagų. Mes ne vieni kovojame su nevykusiu maitinimo gydymo įstaigose, bet tik mes vieni galime susitvarkyti situaciją savo kieme. Aišku, lengviausia sakyti, trūksta pinigų. Ir teks sukti su tuo, ką turim, nes pinigų trūksta. Tad mūsų laidos dalyje dabar rimtai keletas pasiūlymų, ką daryti, kad maisto kokybė ligoninėse būtų geresnė.
Pirma, kiekviena ligoninė savo kieme turi turėti keletą daržovių lysvių. Vietoje augintos daržovės puikiai papildys pacientų racioną. Už lysvių ravėjimą atsakingi bus radikulitą turintis pacientai. A taip pat taip susilenkia vaikšto, tai koks skirtumas. Antra, daug daugiau prie ligoninių maisto kokybės gerinimo turi prisidėti Seimas ir Sveikatos apsaugos ministerija. Pagrindinė veikla – šviežių produktų tiekimas. Niekam nepaslaptys, kad tose institucijose netrūksta grybų ir moliūgų. Trečia. Dėkojam Sauliui Skverneliui už diplomatinės pastangas į Lietuvą pritraukti lenkišką prekybos tinklą. Raginame premjerą į Lietuvą pritraukti ir kokį nors lenkiškų ligoninių tinklų. Vis tiek pas jos viskas dvigubai pigiau ir dvigubai geriau. Ketvirta. Iš Amerikos atvežti tos vargšus iš ligoninių išspiriamus McDonald's. Ir ypač didelį dėmesį skirti jų $1 menu. Pusryčiams chicken McNuggetsai, pietums Big Mac'as, vakarieniai ledai. Vaikai neišeis iš ligoninės. Sakys, labai sargu. Ne, mama. Pakalbėti negaliu. Ir nugarą skauda, nes ravėjau lysvės ligoninėje. Maistinė vertė gal net yra kiek geresnė, beje, už tą kubelį supjaustytą šlapianką ar apskritai kažkokią seną padangą. O ir pateikimas gerokai gražesnis negu tie grikiai su tuo mega šaukštu. O po to mes apsiprasim ir tada jau juos išspirsim patys. Baby steps, baby steps. Bet svarbiausia tai, kad atsakomybę už kokybišką ligoninių maitinimą turėtų prisimti ir pačios gydymo įstaigos ir jų vadovai. Ir čia jau ir rimtai. Tai jų darbas yra organizuoti savo vadovaujamos įstaigų finansus, kad jų pacientų valgomas maistas būtų valgomas ir bent šiek tiek, nu va tie, geresnės kokybės negu senas čiužinys. Savivaldybės vadovai irgi galėtų pakelti akis nuo darbo su dokumentais ir užmesti akį, ką valgo ligoninėse sveikstanti mūsų jaunoji karta. Netikiu, kad tai pasakysiu. Netikiu. Bet Alytaus socialdemokratų pasiūlymas primesti biudžeto pinigų, kad miesto ligoninėje ligoniukai galėtų jaustis geriau, yra labai sveikintinas. Girdit? Aš sveikinu socdemų pasiūlymą. Man toje galva susproks. Reikia pasidžiaugti, kad Sveikatos apsaugos ministerija ne tik popina moliūgus, bet ir rengia atnaujintas pacientų maitinimo gairias. Belieka tik laikyti čiūrikus, kad nauja tvarka užkirs kelią į mūsų lėkštes trečios rūšies sasiskoms su nagais ir kanopams. O pagrindinis dalykas, kurio norėtų dauguma ligoninėje priverstų valgyti žmonių, yra, kad jų nemaitintų pačiais pigiausiais produktais. Norėtųsi, kad konkursus laimėtų ne pigiausias, o kokybiškiausias pasiūlymas. Ir kaip jau sakiau, mes šitos temos nepaleisim. Šią temą dar narplioja ir informacinio tyrimo agentūra Rita. Kviečiu jau už poros dienų tykoti YouTube'e naujos Ritos laidos, kurioje mūsų kolegos aiškinsis, ar normalu, kad mūsų trumpai aptartoje viešojo maitinimo rinkoje daugiausiai pirkimų laimi viso labo kelios įmonės. Tad sekite mūsų YouTube ir stebėkite, kaip mes skaidrinam jauną mūsų demokratiją. Žinot, kad žydai mylisi per paklodės, tarp kitko? Neteko bandyti praktiškoje, tai patikėtų jūsų žodžiu. Tai... Taip, tai čia yra žinomas visiems faktas. Jeigu kažkas su jumis nesutinka, pavyzdžiui, su jūsų nuomonė, nu, tai jūs esate, galite pavadinti jį ubliutku, urodu, defektu, kale, pindute, višta ir taip toliau. Mikrobų dar. Mikrobų, va, turi tą visą, aha. Aš esu čia šeimininkas, kaip aš pasakysiu, taip ir bus. Mhm. Ir po to stebitės, kodėl yra antisemitizmas. Čia vaikų daug? Ji turi pirmą baigti. Rimtai? Meluoji. Žmonės labai mėgsta kalbėti apie tris dalykus. Orą, sportą ir pinigus. Kad būtų įdomiau, visas šias tris temas sujungiam į vieną ir pakalbėsim apie tai, kaip sportininkų pinigai išlėkia į orą. Nu, toks tobulas lietuviškas fejerverkas. Į orą lekia svetimi pinigai. Profesionalus sportas yra labai pelninga veikla, jeigu pasirinkai teisingą sporto šaką. Na, išskyrus, tarkim, akmenslydžio akmenų padavinėtojus. Kiek jie uždirba, kuo jie gyvena, kas jie tokie. Na, kai kurie atsakymai toje sporto šakoje tiesiog užšluojami. Jeigu pasirinkai mažiau pelningą sportą, tokį kaip šaškas ir disko metimas, na, galbūt daug ir neuždirbsi pinigų, bet į aukštąją politiką tau kelias visada yra atviras. Nors vienas toks šaškininkas į turtingiausių 500 įsibrovė. Tai gal vis dėlto šaškutę stumdyti ir apsimok. O 500 randame ne vieną dešimtį
Lietuvių, kuriems milijonus sukrovė būtent sportas. Na tiesa, turtingiausių 20-ųjų pinigus dažniausiai neša eksportas arba transportas, na, bet kiek toliau pasipila ir būtent sporto aikštelėje kapitalą susikrovė atletai. Jeigu statistinis 25 metų lietuvaitis yra neseniai baigęs mokslus ir stengiasi įsitvirtinti darbo rinkoje, jo bendraamžis Jonas Valančiūnas jau yra uždirbęs bent 36 milijonus eurų. Kai trečia kursis galvoja, kaip už 15 eurų susimokėti už baraką ir dar išgerti alaus, jo bendraamžis Domantas Sabonis jau turi 2,4 milijonų eurų. Nu, čia tokie liūdnesni pavyzdžiai, ar ne? Gal nereikėjo taip dažnai iš fizinio bėgti, ką? Krūvomis milijonų gali pasigirti tiek vyresnė karta, Ilgauskas, Sabonis, Marčiulionis, Kasparaitis, tiek jaunoji, Motiejūnas, Kuzminskas, Jankūnas ir kiti. Dominuoja krepšininkai. Jie vaikystėje rinkdamėsi sportą priimė teisingą sprendimą. Ar uždirbti 10 milijonų eurų, ar gauti humelčiakius už 200 eurų, kai esi geriausias Lietuvoje. Taip, profesionalus sportas tapo neįtikėtinai gerai apmokama veikla, bet, kaip nelietuviškai ir ne apie pinigus dainavo grupė Queen, easy come, easy go. Yra ir juodoji tokių didelių pinigų pusė. Neįtikėtinai didelė dalis tokių jaunų supermilijonierių net laiko išbandymo ir susigadina savo gyvenimą. Skaičiai kraupus. Tyrimas parodė, kad per 2 metus nuo karjeros pabaigos bankrutuoja arba su finansiniais sunkumais susiduria 80% visų NFL, mano mėgiamo amerikietiško futbolo lygos žaidėjų, o per 5 metus nuo karjeros pabaigos bankrutuoja 60% NBA krepšininkų. Aha, dabar jau džiaugitės, kad bėgote iš fizinio pamokų. Nuo bankroto pabėgote. 80%, 60%, štai, didesnė bankroto tikimybė nei asmeninius finansus planuojant pagal principą, imu greitai kreditą, perku loterijos bilietus, kas lieka pragiūriu, pridodu butelius, mėnesio gale žiūriu, ar užteks bilietams, ar reikia naujo greitojo kredito. Tai kur iškeliauja sportininkų pinigai? Ir aš kalbu be abejo apie užsienį. Visur. Čia net netinka pasakymas, kur tik neiškeliauja, nes iškeliauja visur. Viena iš labiausiai piniginiai išsausinančių priežasčių – skirybos. Tikrai brangus hobis. Legendinis Michaelas Jordanas nebuvo sudaręs vedybų sutarties, todėl jam šitas malonumas kainavo nei daug, nei mažai 170 milijonų dolerių. Nu gerai, gal labiau nesveikai daug negu mažai. Bet buvo ir apdairesnių krepšininkų. Štai pavyzdžiui, kita NBA legenda Dikembe Mutombo atšaukė vestuves jų išvakarėse, kai jo išrinktoji atsisakė pasirašyti vedybų sutartį. Kita svarbi išlaidų eilutė yra nesantokiniai vaikai. NBA legenda Šonas Kempas yra vienas geriausių. 7 vaikai su 6 skirtingomis moterimis. Amerikietiškojo futbolo žvaigždė Antonio Cromarty išgarsėjo ne tik savo sugebėjimas gynyboj, bet ir video, kuriame jis nuoširdžiai mėgina prisiminti visų savo vaikų vardus. Karis, who was 3, I have my junior, which is 3, I have my daughter, who just turned 3 as of yesterday. I have another son named Tyler, he turns 3 in December. I got another... Atkreipė dėmesį, kad tuo metu jis turėjo net 3 vaikus po 3 metus. Bet čia dar negeriausias pasiekimas. Kestučio Pūko garbės ordinas keliauja kitai amerikietiškojo futbolo žvaigždžiai Travisui Henry. 11 vaikų su 10 skirtingų moterų. Ir va taip apmaudu, varė jis be klaidų, vienu metu buvo 9 su 9, bet va ėmė žmogus ir susigadino savo idealią statistiką per tą vieną papildomą vaiką. Pinigus siurbė ir kiti dalykai. Štai keletas eilučių iš bankrutavusios bokso legendos Maiko Tysono išlaidų knygos. Nuo 95 iki 97 metų už telefono ir peidžerio paslaugas po 230 tūkstančių dolerių per mėnesį. 400 tūkstančių dolerių už gimtadienio šventę. Ir milžiniškos sumos Tysono tigrų išlaikymų. Nu, gimtadienį ir tigrus aš dar suprantu, ypač tas didelės kates. Nu, big pussies visada kainuoja daug. Bet paaiškinkit jūs man, kiek žinučių reikia siūsti, kad už peidžerio paslaugas gautum 230 tūkstančių sąskaitų. Kita bokso legenda, irgi jo beje bankrutavusi, Evanderis Holyfieldas, beje 11 vaikų su 9 moterim, nu tai taip. Mokėjo komunalinės už tokius nemenkus palocius Atlantoje. 5000 kvadratų, 109 kambariai, 17 vonios kambarių ir 2 boulingo salės. Jeigu šaltesnė žiema, tai Atlantos energija turėjo neprastą sumą išstatyti. NBA legenda Scottis Pippenas, nors ir nebankrutavo, bet jam truputį nepaėjo investicijos, už 4 milijonus nusipirko lėktuvą, kuris net neveikia. Ir teko dar 1 milijoną sumokėti už jo remontą. Nu, bet geriausias tai vis tiek buvęs NBA krepšininkas Dešonas Stevensonas, kuris sugalvojo, kad pinigus geriausiai apsaugoti namuose įsirengiant bankomatą. Ir vat įdomu, kaip dažnai inkasatoriai atvažiuodavo jo virtuvę papildyti bankomatą ir kiek ėmė mokesčių už naudojimą.
Įdomus faktas. Amerikos Elksenos ekonomikos studentai atliko tyrimą ir nustatė, kad dažniau bankrutuoja tie krepšininkai, kurie rungtynių metu mėgsta dažnai mėtyti iš tritaškį. Nu, gavau kamuolį ir išleidau. O kaip sekasi su pinigais sportininkams tvarkytis Lietuvoje? Blogai. Bankomato būte, kiek žinoma, dar niekas neturi. O jeigu rimčiau, tokių neįtikėtinų istorijų nedaug, bet yra. Gintaras Einikis. Nu, praleidžiam ir einam toliau. Kitas krepšininkas. Dovydas Redikas. Talentingas. Taip ir sugebėjo savo talentu susikrauti turtus. Tiksliau, susirado draugę, Astą Valentaitę, vien todėl, kad buvo krepšininkas. O po to jau iš jos 3 metus vogė. Nu, ko ne verslas nuo nulio, ko ne investicija. Dar pasižymėjo, kai žaisdamas Pasvalio pieno žvaigždžių ekipoje, ištuštino komandos taupyklę, į kurią pinigus mesdavo baudos metimo nepataikė žaidėjai. Nu, tai galima sakyti, kad komanda pakišo jam keulę taupyklę. Na ir dabar jis turi kontraktą su Graikijos klubu, bet negali žaisti, nes Lietuvoje jam yra skirtas namų areštas. Nu, tai toks truputį liūdnesnis. Renaldas Seibutis yra vienas iš nesėkmingiausių savo uždirbtų pinigų investuotojų Lietuvoje. Jis perdavė savo kaimynui, buvusiam bankininkui, 236 tūkstančius eurų, kurie turėjo būti investuoti į įvairius nekilnojamo turto projektus. Bankininkas vežiojo jį po įvairius atitiktines statybas ir aš žinau, kad čia viskas yra Seibučio. Ir jis tikėjo. Tai va tas pinigų perdavimas nebuvo labai rezultatyvus, nes Renaldas tiek tos pinigus ir tematė. Nu, žinot, gal geriau jis, pavyzdžiui, būtų ne su bankininku prasidėjęs, o pats banką atidaręs. Būtų toks nedidelis bankas ir vadintųsi Sebutis. Panašiai nekrenta ir Jonui Valančiūnui. Jis kartu su kitu krepšininku Mindaugu Katelinu planavo pirkti žemės sklypą Vilniaus draustinyje. Viskas būtų ok, jeigu tik paaiškėjo, kad sklypas suformuotas nelegaliai. Nu ir vėl teko krepšininkams bylinėtis dėl 130 tūkstančių. Jeigu Sabai būtų buvęs triukas su pinigais, jis į klausimą Arvidą ir dar išbėgsit į aikštelę, būtų atsakęs ne kaip primadona, o normaliai. Nu, trūksta pinigėlių, tai kaip aš neišbėgsiu? Labiausiai priartėjęs prie išbėgimo aikštelė Sabonis buvo tada, kai Preiloje jo verslo partneriai pastatė botelius, o aukščiausias teismas įsakė juos nugriauti. Ir būtent todėl mes visi nuoširdžiai tikime, kad Arvidas tikrai pats perka Lidlę. Tikrai. Nes taip gyventi verta. Nelabai pasisekė Robertu Jeftokui. Teismas pripažino, kad jis neteisėtai nutraukė sutartį su savo tuometiniu agentu ir turi sumokėti jam nei daug, nei mažai, šiaip realiai, žiauriai daug, 325 tūkstančių eurų baudą. Na vat, su baudom Jeftokui niekada nesisekė gyventi. Ir turbūt kiekvienas iš mūsų bent kartą yra užpavydėjęs sportininkams tų kosminių pinigų. Bet kartu su pinigais atsiranda ir šimtai pagundų, 10 netikrų draugų, prielipų, sukčių ir fantastiškas investicijas siūlančių perėjūnų. Su pinigais ateina noras kartais paoptimizuoti mokesčius, su dideliais pinigais ateina ir didelė atsakomybė. Tad norisi mūsų sportininkams ir būsimiesiems sportininkams palinkėti, kad tą trenerio riksmą, ką darai, jie girdėtų ne tik aikštelėje, kai laiku netiduoda pasą, bet ir gyvenime. Tiek šioje mūsų laidoje. Ačiū žiūrėjusiems, ypač merui, Mičiuliui, ačiū Tauragiai, nebykit, kas buvo ne taip, ir susitvarkykite savo meilės alėją. Iki kitos savaitės ir laikykitės ten. Ačiū, iki.